su mūsų mokslu ir su studijom? Ar tai yra tarpdisciplininiai dalykai, ar mes visgi dar galime likti savo srityse, fiziniuose ar ten gamtos moksluose. Tai iš tiesų mano pristatymas bus apie tai, apie galimybės, kaip mes galime bendradarbiauti, ką mes jau, pavyzdžiui, kokias turime dalykus, bet ne apie statistiką. Taigi, taip kaip mes statistiką galbūt galime kartu panaudoti, bet pačios statistikos iš tiesų nebus, nes aišku, 20 minučių šnekėti apie statistiką, tai iš tiesų geriau papasakoti kokią nors įdomią istoriją ir smagiai pasijuokti. Tai va, tai kadangi turbūt manęs nelabai pažįstate, tai aš pradėsiu nuo savęs, tik tai kažkodėl nebenori. Va, viskas veikia. Tai Vilniaus universitete turiu keletą pozicijų. Tai viena iš jų, ir tai yra pati šviežiausia mano pozicija, bet turbūt ilgiausiai brandinta, tai esu mokslo grupės vadovė, kuri ir vadinasi tarpdisciplininiai statistikos tyrimai. Tai iš tiesų taip kaip save trupučiuką pristatysiu, tai labiau iliustruoti, ar galiu būti tas tarpdisciplininis žmogus ir ar turiu kompetencijų vadovauti tokiai grupiai. Tai va, tai grupė yra tame institute, kur buvo direktorius pristatytas, tai yra duomenų mokslas ir skaitmeninės technologijos. Mes esame kaip grupė, bet įsikūrę Šalimais ir jau gyvuojame vienus metus, tokia mūsų grupė. Nežinau, kaip turėsiu, ar turiu lankstumą dar internetą panaudoti. Bet pirmiau tada pašnekėsiu, o paskui kai ką norėsiu parodyti. Tai va, tai čia yra mano viena pozicija. Kita pozicija būtų visiškai tarsi kitoje srityje, tai yra medicinos fakultete. Ir ten turiu be statistikos profesoriaus poziciją, tai medicinos fakultete mano ten yra didžioji dalis dėstymo ir medicinos fakultete visose programose yra biostatistikos kursas, tai vėlgi ten irgi turiu komandą žmonių, kurie tai daro kartu su manimi. Bet pati medicinos fakultete esu yra žmogaus ir medicinės genetikos katedroje, tai publikacijas, jeigu žiūrėtumėt mano publikacijas, tai su medikais jų yra visai nemažai ir su genetikais. Tai va, tai čia jau rezumuojant, kad turiu 2 pozicijas Vilniaus universitete, ką veikiau prieš tai. Prieš tai dirbau centriniuose bankuose. Tiek Lietuvos banke, tiek ir Europos centrinėme banke. Nes mano pačios baigtas išsilavinimas yra matematika ir labiau taikomoji matematika. Tai vat yra etapas mano buvo, kai ta taikomoji matematika buvo ekonometrijoje. Dabar yra kitose srityse ir dar ne visas jūs žinote, kuriuose aš esu šiuo metu aktyviai veikianti. Tai prie tų mano iliustracinių veiklų dar reikėtų pridėti tai, kad esu Lietuvos statistikų sąjungos jau šiuo metu veikiančioji prezidentė. Tada Tarptautinėje biometrijos asociacijoje esu atstovaujanti Lietuvą. Na ir prie Europos komisijos yra toksai komitetas, kuris vadinasi Statistikos patariamasis komitetas, kuris vienija statistikos vartotojus. Tai aš reprezentuoju labiau akademinę tą sritį, bet ten mes turime tiek centrinių bankų, tiek privataus sektoriaus atstovus. Taigi ten irgi yra tokia dar papildoma veikla.
Dabar kas dėl mano tų tematikos, tai biostatistiką aš jau įvardinau, ekonometriją įvardinau, bet yra dar vienas sritis, tai yra švietimo statistika. Ir pernai metais yra mūsų su grupe išleista monografija apie neišmatuojamą švietimo efektyvumą ir našumą, tai čia dar yra vienas sritis. Tai va, tai iš mano visos šitos, nežinau, pavadinkime įvairovės mokslinių sričių, turbūt, jau natūralu, kodėl būtent norėjau, kodėl buvo taip ilgai išnešiotas ta idėja apie tarpdisciplininių statistikos tyrimų grupę. Tai va, tai dabar labiau apie tuos tarpdisciplininius tyrimus, nes iš tiesų, ką reiškia tie tarpdisciplininiai tyrimai? Bet kaip man patiko šita idėja, kurią pasiskolinau, kad iš tiesų turbūt mums tenka šiais laikais spręsti sudėtingas problemas, kurios iki šiol buvo nesprendžiamos arba jų galbūt mes negalėjome išspręsti, pavyzdžiui, dėl kompiuterinių resursų ribojimų. Tai va, dabar jau kai turime, pavadinkime, didžiuosius duomenis, kai turim galingas skaičiavimo mašinas, jau galima išspręsti nemažai naujų, nespręstų problemų. Bet čia tas ir atsiranda across disciplines. Tai reiškia, kad savo srityje mes galbūt esame labai profesionalūs, bet visgi mums prisireikia kitų sričių, kad galėtume išspręsti tam tikrus uždavinius. Tai dabar dar šiek tiek dėl to tarpdiscipliniškumo, nes iš tiesų mes turime, taip kaip galbūt klasikinis universitetas yra sudėliotas, kad mes turime nepriklausomas disciplinas, kaip sakykime, fizika, chemija, ta pati matematika, medicina. Ir iki šiol mes turėjome tikrai jas tokias fundamentales. Tada mes galime šnekėti apie multidisciplinarity. Netgi turbūt nežinau, kaip teisingai lietuviškai išversti, bet tai yra daugelio disciplinų, kaip matote, kaip ratukai, jos sklandžiai veikia viena šalia kitos, bet jos neturi bendro produkto, kuris galbūt yra naujas produktas. Tai, nežinau, galbūt galėčiau kokį lazerį apturėti. Tik tai. Va. Nieko tokio. Tai, kas yra tas tarpdiscipliniškumas, kas galbūt man nebuvo akivaizdu, kai ėmiausi tokios programos, iš tiesų, kuriai vadovauju, ir tų tarpdisciplininio mokslo ir studijų. Tai tarpdisciplininės studijos ar tarpdisciplininis mokslas, tai reiškia, kad ne tik, kad jie susilieja tie du mokslai, bet gali kiekvienas savo paradigmų lauke išeiti su sprendimais, bet gimsta nauji sprendimai, galbūt gimsta naujos teorijos, kurios atkeliauja kaip rezultatas iš 2 arba galbūt 3 sričių. Ir kaip iliustracija viso šito proceso, tai galėtų būti tai, kas galbūt ir jums labai gerai žinoma, kad mes galime turėti tai, kas yra, pavyzdžiui, viršuje, Life and Medical Sciences. Tai reiškia, mes turime galbūt naujas įžvalgas, naujas hipotezes. Iš čia randasi nauji biologiniai, galbūt medicinos klausimai, kuriems prisireikia technologinių sprendimų. Tie technologiniai sprendimai, kaip taisyklė, dažniausiai būna įprasti, bet galimai mes galime sukurti ir naujas technologijas. Kaip pavyzdžiui, genetikoje mes turime naujos kartos sekvenavimo technologijas,
ir jas jau turime dabar 3. ar tai 4. kartos ir jau šnekame ne tik apie taip vadinamas short reads, bet ir long reads. Tai va, tai gimsta naujos technologijos, tos naujos technologijos, nors ir tos senosios technologijos be abejo, mums atneš naujus duomenis ir reikės juos kažkaip tai analizuoti. Taigi mes vėlgi galime turėti kompiuterinius resursus, kompiuterinės programas, su kuriomis dorosimės su tais naujais duomenimis, bet lygiai taip pat gali gimti tai, ką dabar turbūt turime bangą Ero ar Pythono ir mes nelabai jau žiūrime į, sakykime, SPSS-ą. Tai va, taigi mes turime, gal ne visai naujas programinės įrangas, bet mes turime jas tobulinti tam, kad galėtume susidoroti su tais naujais duomenimis. Na ir be abejo, iš to, ką mes čia turime, mes galimai suformuluojame naujas hipotezes ir keliaujame šituo rateliu naujai. Nes tos hipotezės naujos gali vėlgi kurti naujas įžvalgas ir taip toliau. Tai iš tiesų tai, ką aš čia jums viską parodžiau, tai yra iliustracija mūsų sistemų biologijos programos magistro, kur aš vis jau jūs nebeįstosite pas mus, bet skatinu jaunimą nepamiršti šitos programos arba skatinti jaunuolius šitoje programoje sudalyvauti. Na, jūs, aišku, galėčiau pakviesti kaip dėstytojus į šitą programą. Tai va dabar jau man gali biškutį prisireikti, jeigu galima, interneto, nes dabar jau norėčiau parodyti keletą puslapių konkrečiai. Žinot. Taip, tai dabar gal pradėsiu nuo mūsų grupės. Jau dabar tiesiog
konkrečiai parodysiu tuo pačiu gal teisybę prezentaciją aš galėsiu pasidalinti, visos tos nuorodos yra prezentacijoje. Tai kaip minėjau, mūsų yra tarpdisciplininių statistikos tyrimų grupė ir mūsų uždaviniai yra štai kaip, nežinau, galbūt čia nelabai jau matosi, bet aš labai greitai prabėgsiu. Biostatistinė analizė biomedicininiuose tyrimuose, bet tai tiesiog tokius uždavinius mes šiuo metu turime, plėstis galime, švietimo pasiekimų tyrimų duomenų analizė, statistikos metodų taikymas mechatroninių sistemų procesuose, netikimybinių imčių integravimas statistiniuose tyrimuose ir mažos populiacijos. Na ir turbūt, kas galbūt įdomu, tai šiuo metu vykdome, aš turiu dar vieną įtraukti projektą. Vienas projektas yra retųjų ligų dėl vienos chromosominės pažaidos ir tą vykdome su Heidelbergo universitetu, Karolinska ligoninė ir Toronto ligoninė. Antrasis projektas yra apie švietimo tyrimus, apie švietimo efektyvumą. Taigi mes turime šiek tiek tąsos. Na ir trečias projektas, kuris yra nepaminėtas, tai Vilniečių gyvensenos aspektai 13–18 amžiuje. Tai mes, profesoriaus Rimanto Jankausko yra sukaupta didelė bazė ir mes ją analizuojame. Tai panašiuose projektuose mielai dalyvautume taip pat. Čia jau ką minėjau, tie yra mūsų švietimo tyrimai ir projektas yra pasibaigęs, bet dabar nueisiu iki publikacijų. Yra mūsų paruošta tokia nemaža publikacija neišmatuojamas švietimo efektyvumas ir našumas, tai dar vienas sąlytis tų tarpdisciplininių tyrimų. Taip, einame toliau. Čia yra iš tiesų programa, apie kurią minėjau, sistemų biologija. Tai šiek tiek keletą žodžių apie tai, kokia idėja viso to yra. Viso to idėja yra priimti tiek informatikus, kurie neturi nei gamtos, nei medicinos žinių, tiek ir atvirkščiai priimti tuos, kurie mokėsi biologijos, genetikos, medicinos ir norėtų įgyti matematikos ir informatikos žinių. Taigi, pirmasis semestras jisai vyksta, vėlgi šiuo atveju nelabai įmatysite, bet mes turime variantus, ką mokosi, jeigu ateina iš vienų bakalaurų ir variantus, ką mokosi iš kitų ir tada jau eina toliau į šitą, jau gilinasi į savo sritis, kurias jiems labiau patinka tą daryti. Na ir dar vienas dalykas, kuris turbūt jūsų yra kolegų naudojamas, tai Vilniaus universitete aš dėstau privalomą kursą daktarantams, kuris vadinasi biomedicininė statistika. Ir prie šito kurso žinau, kad jūsų kai kurie kolegos, nes būna vienas į kokius kas antrus metus, kur prisijungia šito kurso išklausyti. Statistikos žinių yra nemažai, tai čia yra toks turbūt jauniem kolegoms pats lengviausias kelias jas pagausinti. Tai dabar žiūriu į laikrodį, kadangi turėjau 20 minučių, aš naudojau 25, bet galbūt 5 sugaišome. Tai tiek norėjau apžvelgti, kokias galimybės turime bendravimui ir galbūt būtų klausimų. Klausimai. Questions, please. Visi nieko nesuprato ir visiems viskas aišku. Kuris iš variantų čia? Tada, aš
priverstas paklausti. O kaip jūs, kaip dirbantį toj srity, kur brėžiat ribą tarp mokslo ir metodikos, metodologijos? Ta prasme, matematika yra mokslas ar metodika? Matematika, statistika, duomenų mokslas, kaip čia. Nu, taip. Medicina yra žmogaus gamta, kaip čia pasakyti, žmogaus biologija. Jeigu galvosime apie testą, kaip dabar, jeigu jūs pavadintumėte, tai metodologija patikrinti dviejų vidurkių skirtumus, tai tais laikais Gineso alaus darykloje tai buvo mokslas. Kai kuriems žmonėms, kai kuriem mokslininkam taip. Nes yra tam tikros teoremos, kurios yra vis dar ir neįrodytos ir ten yra tik skaičiai. Tai kai kuriems žmonėms bus taip, bet jeigu šnekėti apie statistiką ir statistiką kaip duomenų mokslą, tai tada šiuo atveju turbūt negali atsiskirti skaičiai savo, o pavyzdžiui, interpretacija savo. Jeigu suskaičiuojame vidurkį, tai yra kažkokių skaičių vidurkis, o tie kažkokie skaičiai bus kas? Kolesterolis, bus nežinau, azotas, bus anglis ir kurie aptinkame žmogaus kauluose ir mes dėsime į kontekstą. Tai tada bus visuma. Gali, tikrai gali. Taip. Tai gali būti kaip fundamentalus atskiras mokslas, kas ir yra matematika, kaip ir statistika. Mes turbūt kaip matematikai kartais pasijuokiam, kad geriausiai išmano matematiką fizikai. Gimė. Aš gal tokį populiarų klausimą. Man tiesiog įdomu jūsų nuomonė, kai jūs analizuojate duomenis ir mes turim dvi pagrindinės mokyklas, tą frikventistinę, pavadinkim, ir Bayesian mokyklą. Kokie, manot, privalumai, trūkumai, už ką jūs labiau linkę? Matote, jeigu tai, kaip jūs pavadinote dažnių statistiką, tai mes tiesiog suskaičiuojame dažnius, mes patikrinam skirstinius ir taip imame ir ateiname natūraliai iki analizės. Dabar tie žmonės, kurie nori Bayeso statistikos, visgi reikia nepamiršti, kad Bayeso statistika remiasi tikimybėmis. Bayeso tikimybių teorija. Ir ten reikia jau prisiminti, kas yra ir skirstinys, ir visi šitie dalykai. Tai aš neturiu preferencijų nei už vieną, nei už kitą. Aš žinau, kad yra, pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau suskaičiuoti tai, ką ypatingai mano medikai kolegos vadina patikimumo intervalas. Tai patikimumo intervalą galime suskaičiuoti tik su Bayeso statistika, bet ne su dažnių statistika. Tai bet tam reikia padaryti, kaip aš sakau, tvarkingai.
Ir jeigu norime suvokti visą tą biaso statistiką, tai tikimybių teoriją turime mokėti kaip 5 pirštus. Tai va, tai čia atsiranda šioks toks niuansas, kad kai kurie žmonės, na, ypatingai, jeigu turiu omeny savo kolegas medikus, jie apskritai nenori mokytis matematikos, o tuo labiau tikimybių. Tai va, tai atsiranda toks tarsi kazusas, suskaičiuok man biasą, bet aš nieko nenoriu žinoti apie tikimybės. Tai šitas dalykas man nepatinka, kai žmonės neįsigilinę į sritį, jie nori, vat kaip atėjau, na, R ar Pythone nuspaudžiau programą ir daryk man, ką nori, skaičiukas, aš esu laimingas. Tai va, tai tik prie ko vedu, kad biasui reikia žinoti, na, giliau ir daugiau žinių srityje, kurioje, kaip taisyklė, ne matematikai ir ne statistikai nelabai mėgsta užsibūti. Tai va, bet yra uždavinių, kur biasas suksis tikrai greičiau. Ir dar gal vienas klausimas, toks greičiau paminėt, kaip tik patikimumo intervalus, tai kai kuriuose straipsniuose dabar vis ten kritika tam 5%, tai 5% ribai ir vis galvojama, kad tiesiog nepateikti tiesiog 95% intervalus. Tai va, tai jau jūs dabar irgi šnekate apie pasikliovimo intervalą. Tai yra kas kita. Nes jeigu patikimumo intervalas, tai aš sakau, su kokia tikimybė tame intervale yra parametras. Su pasikliovimo intervalu aš to negaliu pasakyti. Tai va, tai 95%, tai reiškia, kad dar 5% imčių, kokias jūs ten besugeneruosit, populiacijos parametro nebus. Tai natūralu, kad jeigu jūs galite turėti 99% pasikliovimo intervalą, tai yra ženkliai geriau nei 95. Tai va, bet tai reiškia, kad jeigu jūs galite turėti, tai jūsų imtys yra didelės. Ir jeigu taip yra, tai be abejo, tik tai 99%, nes turėkime omenyje, kad jeigu imti kokius nors klinikinius kaip vaistų tyrimus, ten ne 90, ne 9% pasikliovimo intervalas, ten yra 99 kablelis ir jau priklausomai nuo tyrimo, nes su vaistų reikalais mes negalime rizikuoti 5%. Aš norėjau paklausti dėl bendradarbiavimo. Jūs užsiminėt, kad studentai gali rinktis kažkurios dalykus, kad kažkurie iš mūsų gali ir dėstyti. Taip. Bet kaip jūs matot bendradarbiavimą tarp mokslininkų, ar tai turėtų būti kažkoks bendras darbas, teikiamas projektas, ar galima teikti projektą ir kaip partneris numatyti jūs, kad bus būtent tik tai statistinė dalis, ar kažkokie skaičiavimai daromi? Tai turbūt čia įvairūs gali būti dalykai, jeigu gali būti ir teikiamas bendras projektas, kur tada atsiranda, aišku, 2 institucijos, bet kartais tai yra tiesiog privalumas. Ir kad ir 2 institucijos galimas labai aiškus sutarimas, kad ten kažkuris work packages bus būtent mūsų grupės, kuri atliks biostatistinę analizę. Tai tas dalykas tikrai yra įmanomas, nes turbūt, na, kas yra svarbu pasakyti, kad mes kaip statistikai, jeigu pradėsime su jumis bendradarbiauti, mes jums užduosime milijoną bazinių klausimų. Nes tu negali tiesiog ateiti, paimti kažkieno žmogaus duomenis ir apie juos nieko nežinodamas grąžinti, na, outputą, grubiai tariant. Tu turi vis tiek suprasti esmę, ko užsakovas nori, kokie procesai ten yra modeliuojami, nes nuo to priklausys statistinė analizė. Tai va, tai tas bendras darbas iš tiesų tam ir turi būti bendras, nes turi būti nuolatinis keitimasis mintimis. Nes gauni užduotį ir grįžti pas užsakovą ir sakai, o pažiūrėk, pas tave čia kokie įdomūs stebėjimai. Tau logiška?
Tas žmogus sako, nu ką, nelabai. Ir tada, ir taip va, tai tas bendradarbiavimas, pavyzdžiui, jeigu projekto prasme, nėra taip, kad tu kaip trečiai šaliai pasakai, atiduodi viskas, po tiek dienų grįši atgalios. Ne, čia bus vis tiek nuolatinis. Tai tas toks bendras projektas būtų, na, turbūt optimalu. Kęstutis Arbačiauskas. Mane, vadinasi, visą laiką toksai domina klausimas. Iš esmės, kokia nors paprastos analizės yra paprastos ir jos gauna vienareikšmišką atsakymą. Ten ar vidurkės skiriasi, ar nesiskiria. Bet kuo toliau, kuo sudėtingesnis procesas, tuo vis daugiau priklauso nuo, sakyčiau, subjektyvaus statistiko požiūrio. Galima, vadinasi, duomenis taip suprogramuoti, kad gausi tą, ką nori. Tai vadinasi, aš norėjau pasiteirauti, kokia jūsų nuomonė, ant kiek va šitas sumodeliavimas, įdėjimas savo idėjų į tą analizę. Tai analizė vis sudėtingėja. Tai kiek jisai procentais priklauso nuo subjektyvių dalykų, o kiek jisai yra objektyvus. Nes iš esmės, vadinasi, mane mokė, kad statistika tai gali patikrinti tai, ar duomenys neprieštarauja tau hipotezei. Jinai neįrodo hipotezę, bet neprieštarauja pagal statistinius dėsnius. Taigi, man būtų įdomu sužinoti jūsų nuomonę apie subjektyvumą. Nuo kiek tai priklauso ta visa analizė. Turiu galvoj sudėtingėti, kai procesai turi būti aprašyti, kažkas tai įdėta, vis tiek, bet kuriuo atveju tai yra supaprastinimas tikrovės. Dėkui. Čia turbūt nereikia taip toli eiti į sudėtingus dalykus. Vien jau tai, kad jūs, pavyzdžiui, turėsite neužpildytus duomenis, tai jau jūs iš karto susidursite problema, ką su jais daryti, ištrinti ar užpildyti. Ir va tai, ką šnekės po manęs direktorius ir dabar jau imamės dirbtinio intelekto, kad užpildyti duomenis. Ir tada iš tiesų mes ateiname prie tokios visai neblogos paradigmos. Kas yra duomenys? Duomenys tai mūsų tikrovės realizacija, ar visgi mes kuriame duomenis ir kuriame savo vizualą. Tai čia yra gana geras klausimas, bet atsakymo aš jums jo kiekybinio neturiu. Nes kiekvienu atveju reikėtų spręsti, kaip ten realizuoti. Ir labai norėčiau, kad tų prielaidų būtų kuo mažiau ir kuo mes tikroviškesnį vaizdą turėtumėm, bet dėja vis dar prielaidų mes turime nemažai. Taigi priklausys iš tiesų nuo uždavinio sudėtingumo, nuo statistiko kompetencijos, kiek jisai, pavadinkim taip, pasiners, kiek jisai norės pasinerti į jūsų problematiką, o vietoj to, kad paimtų ir, pavyzdžiui, tą testą prasuktų ir vidurkius palygintų. Tai čia gali būti labai daug subjektyvumo, bet jeigu įdėti pakankamai pastangų iš abiejų pusių, turint finansus ir laiką su savimi, tai galima ir išvengti. Bet kiekvienu uždaviniu atveju bus kitaip. Ir klausimų? Jo, įdomus, atrodo, įjungta, taip įdomus pranešimas. Iš tiesų, mano klausimas būtų labiau, pradžioj nuskambėjo kaip studijų programos reklama. Ar ne? Nors ta auditorija yra toli gražu ne studentų auditorija. Bet yra įdomu, jūs esate matematika priklausantis, ar ne? Ir jūsų studijų programa sistemų biologija. Kaip jūs konkuruojate su tais tikraisiais biologais, konkrečiai gyvybės mokslo centru, kurie sistemų biologiją kaip dėstomą dalyką turi, ir kaip jūs sugebate užtikrinti aukštą lygį biologinių dalykų, nes visgi jūsų požiūris yra matematinis? Tai aš esu tik vadovas. Tai studijų programa
ją paruošė 3 padaliniai: matematikos informatikos fakultetas, medicinos fakultetas ir gyvybės mokslų centras. Tai kiekvienas atneša į šitą programą savo stiprybę. Ačiū. Gal pabaigai dar vienas klausimas. Tai, o jūs taip kaip reklamuojat, lyg jums trūktų. Aš taip įsivaizduoju, kad jūs šis neturi turbūt laiko, jeigu dirbate tiek daug įvairių sričių. Nes čia yra toks pavojus, kad čia daugelis turi duomenų, kurie mielai, reiškia, kaip čia pasitobulintų jų statistinio apdorojimo srityje. Ir dabar čia, jeigu jie visi, net ir tiek, kiek čia salėje sėdi, jūs užpuls, tai koks bus jūsų... Mes laimėsime su jais projektą. Va šitaip. Tai džiaugsime. Jeigu jie paruoš projektą, jūs įtrauks ir... Projektas paprastai rašomas abipusiai. Šitaip. Taigi visiems turbūt dabar aišku jau daugmaž, kokia gali būti išeiga iš šito mūsų įdomaus pokalbio ir perduosit tada. Garsus, bet vis tiek galiu pasilaikyti. Tai vat, mano kolegė Audronė tokį labai sistemingą, tvarkingą pranešimą padarė. Mano pranešimas toks daugiau popsinis yra apie dirbtinį intelektą, viskas, bet vis tiek pirmas dalykas, žinoma, prisistatau. Oi, kaip įdomus, ekranas turi savybę gerą sugerti, reiškia, lazerio spinduliukus, reiškia. Tai šitas daiktas, reiškia, niekam netikęs yra. Bet aš skaidrės galėsiu keisti. Šituo veikia. Taigi, aš esu Gintautas Zemyda, Duomenų mokslo skaitmeninių technologijų institutas, kol kas esu direktorius to instituto, jau 20 metų, jau reiškia matyti, kažkada neužilgo ir baigsis tas direktoriavimas, šiaip dar vadovauju kognityvinių skaičiavimų mokslinių tyrimų grupiai. Kognityviniai skaičiavimai tai tokie su dirbtiniu intelektu susiję skaičiavimai, kai biški kažko nežinai, kažkokių vaizdų, kažkokių signalų, kažkokių galų turi biški ir turi daryti kažką tokio, kad gautųsi teisingi sprendimai. Lygiai greta dar turiu poziciją Lietuvos mokslo akademijoje, tai yra toks technikos mokslo skyrius, ten 5 skyriai yra akademijoje, tai aš vienam iš tų technikos mokslo skyrių vadovauju. Tai va, reiškia, tai va čia apie, o dabar apie, reiškia, dėstau aš studentams įvadas į duomenų tyrybą ir mašininis mokymasis, stengiuosi tai dėstyti jiem pakankamai aiškia kalba, tai vėl duomenų tyryba tai nėra duomenų analizė, nes tai jau yra kaip ir statistika, o šiaip yra, reiškia, anglų kalboje tai data mining, tai duomenų, reiškia, šitas kasyba, bet čia ne visai kasyba, bet tai va, nusistovi toks terminas duomenų tyryba.
turim duomenis, taip, tie duomenys, jeigu juos mes sustruktūruojame, jie tampa informacija, paskui pradedam purtyti, gaunam tam tikras žinias. Nu, yra mediciniai duomenys įvairūs, reiškia, žinoma, man pačiam irgi tenka bendrauti su medikais, reiškia, ir paskui parodysiu ten įvairių medicinių tyrimų ir netgi džiugu, kad iš Santaros klinikų, reiškia, atėjo pas mane, reiškia, vienos skyriaus vadovė, medikė, reiškia, į podoktorantūros studijas, nežinau, tenais jau dabar 2 metai eina, tai jinai, žinoma, pakeitė darbą, bet, ką dabar darysi? Dabar tapo, reiškia, Vašingtono universiteto organų transplantacijos skyriaus direktorė. Bet tai vėl, man dievaguojasi, kad ne, aš vis tiek po doktorantūros studijas pabaigsiu. Nu, aš nelabai tikiu, kadangi atlyginimas 10 kartų didesnis negu profesoriaus čionais, taip kad nelabai tikiu, kad jinai sėkmingai viską pabaigs, bet, o ką gali žinoti. Tai va, reiškia, dabar kokie uždaviniai? Reiškia, kokius uždavinius galima spręsti, reiškia, bent jau mano komanda sprendžia ir duomenų, reiškia, tyrybą ir tame tarpe mašininio mokymosi metodus, dirbtinį intelektą pasitelkiant galima spręsti. Tai reiškia duomenų klasifikavimas, taip? Yra, reiškia, turim, reiškia, duomenų rinkinį kažkokį tai, žinom, kad tie duomenys priklauso tai klasiai, tie tai klasiai, tie tai klasiai, mes tą klasifikatorių išmokom ir ateina kažkoks naujas duomuo ir mūsų išmokytas klasifikatorius pasako, tas duomuo yra tos klasės. Pavyzdžiui, jeigu yra sergantys sveiki pacientai, mes išmokom tais duomenimis, reiškia, ateina naujas pacientas ir mes pasakom iš karto, bet nežinom, ar sveikas ar nesveikas. Mums pasako, pagal tos duomenis, ką mes turim, tas pacientas yra sveikas. Ir gerai, viskas tvarkoja. Klasterizavimas. Vėl, klasterizavimą žinot jau visi nuo senų laikų, Kaminsas, ten taip toliau, tenais Debiskanas ir visa šita jau tai klasika, kur, reiškia, turim duomenų ir patikim kompiuteriui atlikti surūšiavimą į atskirus klasterius. Pažiūrėjimas į ateitį arba trūkstamų reikšmių išpildymas. Dažnų struktūrų paieška, vėl yra uždaviniai. Daugiakriteriniai sprendimai, kai kiekvieną jūsų sprendimą nusako daug kriterijų. Pavyzdžiui, norit pirkti mašiną. Taip, svoris, spalva, kubatūra, kilometrai pravažiavę, kaina, taip toliau, taip toliau. Kaip iš jūsų ištraukti, ką jūs manote, apie ką jūs iš tikrųjų manote, reiškia, kokia mašina jums geriausia. Jūs negalite apsispręsti, 10 kriterijų ir negalite apsispręsti, o aš moku. Reiškia, su jumis yra specialūs metodai, reiškia, kur pabendraujam, viskas ir tie metodai atsako, jūsų sprendinys yra tas, jūs norit šitą mašiną pirkti. Neatsitiktinai pas mane, reiškia, atvažiavo dabar grupė ir pradėjo dirbti į postdoką, reiškia, šitą iš mergina daktaro disertaciją apsigynusi Paryžiaus universitete, bet psichologė. Ir būtent kognityviniuose skaičiavimuose psichologo vieta irgi yra labai reikalinga tuose pačiuose daugiakriteriniuose sprendimuose. Netgi aš ten jai pasiūliau tokį įdomų darbą, padarėm darbą, bet sakom, daugiau prie to darbo negrįšim. Mes galim įteikti jums, kokią mašiną jums pirkti. Ir jūs nusipirksite. Ir, kaip sakant, jie ne jūs nusipirksite, bet viskas parodys, kad ta mašina yra, reiškia, ir ta mašina būtent jūs tos mašinos norit. Čia eina, šneka jau, daiktas būtų tiems komivojažeriams, kurie, reiškia, siūlo prekes, siūlo kažką, tai kaip įtakoti kaip įtakoti žmogų. Viskas tvarkoja, metodai yra tie patys. Bet kaip užklausi, kaip paklausi, tai gausi atsakymą. Ir paklausimą galima įtakoti atsakymą. Bet čia jau lyrika ir tvarkoja.
Juodos dėžės modeliai, žinote šitos modelius. Nuo senų laikų ten eksperimentų planavimą, kas ten prieš 20-30 metų darė, tai tas pats yra dėžė, kur rankenėlės gali sukioti, outputą pasimatuoti ir kažkaip tai sukioti tas rankenėlės taip, kad per mažiausią pasukimų kiekį mes gautume išėjime optimum. Tai irgi tie metodai veikia. Rekomendacijos. Parduotuvėse, nueinat į vieną parduotuvę, jums atsiranda rekomendacija. Vat, norit kažkaip pirkti, jums sako, vat, gal dar pažiūrėkite tą nusipirkti. Ir kartais tokias nesąmonės duoda. Viskas. O yra specialūs metodai, kur reiškia, kaip padaryti, kaip atpažinti jūs. Jūs, reiškia, nueinat į tą parduotuvę, esat parduotuvėj, vieną kartą, kitą kartą, trečią kartą perkat, jūs atpažįsta. Jūs net pažįsta, jūs pažįsta, kas jūs to, kaip jūs mastote viskas ir rezultate jums paduoda geras rekomendacijas. O, tikrai ta rekomendacija gera, man jinai labai patinka. Asociatyvinės taisyklės, čia irgi klasika, perku ten alų, pirksiu žuvį, perku pieną, pirksiu bulką ir taip toliau. Ten šitą, bet yra vėl specialūs metodai, kurie reiškia analizuoja pirkimų duomenis ir atitinkamai po to reiškia ir arba tave atpažįsta, jeigu internetiniai parduotuvėje esi, arba jeigu, reiškia, bent jau prekes išdėsto taip, kad jeigu ten aš noriu, reiškia, nusipirkti alaus, tai būtinai bus kokios žuvies šitos sūdytos ar kokios dar galo ten padėta, kad tikrai būtų, reiškia, tai, ką aš tikrai nupirksiu, nes tikras, kuo daugiau parduoti. Toliau, reiškia, dimensijų mažinimas. Taip, reiškia, įsivaizduokit, mes esam čionais žmonės, mūsų 100. Taip? Reiškia, jeigu kiekvieno iš mūsų pamatuoti ten kokius 10, 20, 30 požymių, ten kraujai, visokiuose dalykai, taip toliau, ten daug požymių. Taip? Vienas žmogus, kiekvienas individas mes nusakome esame daugeliu požymių. Pamatuojam visiems. Gauname 100 objektų, 20 mačių. Taip? Mano vardas Gintautas ir bus parašyta, mane charakterizuos 20 skaičiukų. Lentelė. Gerai, bet įdomu, aš čia nubėgau, kažkur tai netyčia prispaudžiau. Bet galima ką padaryti? Iš kiekvieno mūsų padaryti taškiuką. Dimensijos mažinimas. Iš kiekvieno mūsų padaryti taškiuką. O jeigu galim padaryti taškiuką, taškiukas kas tai yra? X-as, Y-as. Įsivaizduojat? Vienas taškiukas, antras taškiukas, trečias, taip. Ir visus tos taškiukus atidėti ant plokštumos. Jeigu mes pamatom mus visus, išdėstytus ant plokštumos ir žiūrėkim, čia klasteris, čia mes vizualiai pamatom, vizualiai tyriam tos duomenys, pamatom, kas tai yra, reiškia, jeigu yra klasteris, kuo tie taškiukai panašus. Toliau aš parodysiu outlierių paieška, ten jeigu yra duomenų rinkinys, pagauti kažkokį tai broką ar išskirtinumą kažkokį tai čia atskiras uždavinys, žinoma, vaizdų analizės uždaviniai, tai šitą dirbtiniame intelekte eina tuntais, būtent šitų vaizdų analizės uždaviniai. O šiaip turim pavyzdys, reiškia, daug moteriškių, kiekvienai pamatavo 9 požymius ir arba navikas nepiktybinis arba piktybinis. Viskas. Reiškia, tokia duomenų lentelė. Taip, ir reiškia, čia ankstyvai diagnostikai. Ir mes ką? Iš kiekvienos moteriškės padarėm po taškiuką. Taip. Ir reiškia, tie nepiktybiniai atvejai yra juodais taškiukais pažymėti, piktybiniai burbuliukais. Ir, reiškia, pritaikėm, žinoma, čia papildomai buvo tos klasifikavimo metodas support vector machine, dabar jis pakankamai populiarus yra, jis ten duoda skiriamai paviršių tarp šitą klasių, mes klasę žinom tarp klasių skiriamai paviršių ir gaunam tokį gražų paveiksliuką ant plokštumos, taškiukas moteriškė, reiškia šitą juodas nepiktybinės navikas, burbulas piktybinis. Ir skiriamasis tas paviršiukas yra, tai yra skiriamoji linija su tam tikrų intervaliukų abejonės. Taip, per vidurį eina juoda, reiškia, linija, kuri pasako,
reiškia, skiria tas 2 klases, o dar yra dvejonės. Ir kai ateina nauja pacientė, mes ją vėl padarom šios taškiuką. Jeigu jis pakliuvo tarp nepiktybinių, tai tvarkoj. Jeigu ateina kita pacientė, jinai pakliuvo į tą intervaliuką. Reiškia, jau reikia pasitikrinti, pasižiūrėti ir taip toliau. Ir toliau, žinoma, jeigu pakliuvo į tą zoną, kur daug burbuliukų, tai jau šis faktas, kad reikia skubiai imtis priemonių. Bet įdomiausias atradimas buvo kas, kad tas vizualizavimas rodo ką, kad nepiktybinio naviko atvejai yra panašus. Visi taškiukai grupėsi kažkokiam tai, reiškia, klasteriukė. O kai prasideda onkologija, viskas. Išsivaikšto viskas neprognozuojamai. Kaip matom, tie burbuliukai tuščiaviduriai, jie jau yra neprognozuojamai išsivaikštėčioje į įvairias pusės. Dar vienas dalykas, reiškia, pavyzdys, kur teko būtent daryti su vaizdų analize. Turim ką? Yra širdis, taip, yra pilvo aorta. Tai vamzdis toks eina iš širdies ir nueina į inkstus, ar ne? Ir dabar, reiškia, turim kompiuterinę tomografiją. Kas tai yra? Tai yra paima zoną kažkokią tai organizmo ir supjausto kas 3 mm, kartais 2,5, kas 3 mm pjūviai. Taip? Ir, reiškia, tikslas yra mums įvertinti, ant kiek užsikimšus yra pilvo aorta. Ant kiek jinai užsikimšus. Dabar šitam paveiksliukė, matom, reiškia, čia kažkur širdys yra, kažkur čia ta aorta. Ir aš jums parodau tą, reiškia, vieną paveiksliuką paskui kitą ir pamatysite, kaip vyksta, kaip ta aorta atrodo, reiškia, iš tikro. Laukit. Čia kažkas tai pas mus nenori veikti. Nežinau, kodėl nenori veikti. Neveikia. Ką aš galiu padaryti, jeigu neveikia? Aš tik tai galiu, žinot, ką padaryti. Reiškia, galiu atsukti į šitą vietą, į šitą vietą, kur tas mano paveiksliukas yra, ir šitą parodyti. Čia veiks. Matot? Yep. Kaip man tą dabar parodyti tenais? Aš tikiu, kad jis veiks. Pasudėtinga technika. Taip aš galiu praleisti šitą, dėl to tai čia, kaip sakant, kad negaišinti jūsų laiko, nes aš, kaip sakant, ne ta. Nesukim galvos, išjunkim ir visą, aš trumpai tada pakomentuosiu, grįžtam į tą paveikslą ir apseisiu. Čia visai nulūdžiau. Ne. Tvarkoj. Buvo. O kodėl jis pradėjo veikti? Šakės. Faina. Gerai, tai dabar, reiškia, ką mes turim. Tada aš pradedu nuo pradžios. Matot, reiškia, čia yra ta pilvo aorta, jinai eina, paskiau krešulys atsiranda, matosi, užkrešėjus jinai, paskiau sumažėja, nueina į inkstus ir paskiau nueina į klubus, taip? Reiškia, vėl reiškia, kartuotis nebenori, tai nebereikia. Gerai, vėl tas pats, reiškia, matot, yra užkrešėjimas ir tikslas yra įvertinti, kiek yra užsikišęs šitas kanalas. Tai čia jau yra naudojamas gilaus mokymosi neuroniniai tinklai analizuoti šitiem vaizdams ir kad čia kitas vertus jau su šitą kontrastu, buvo ten į kraują prileista kontrasto, manant, kad bus kažkas geriau, bet iš tikrųjų tai irgi matoma aorta, jinai eina, čia kažkoks, čia mažai matosi matytas užkalgėjimas jo, užkrešėjimas, bet tai yra jau dirbtiniu intelektu sprendžiamas vaizdų analizės uždavinys. Kaip jau sakau, reiškia pilvo aortos analizė. Vėlgi, reiškia, jeigu žiūrėkime duomenų tyrybos mašininio mokymosi technologijos pagal visą,
ką mes turim. Tai vat ir statistika yra, gilusis mokymasis, mašininis mokymasis. Reiškia, gilusis mokymasis yra dalis mašininio mokymosi, dirbtinis intelektas, kuris apima ir mašininį mokymasi, ir gilųjį mokymasi. Toliau data miningas apima ir dirbtinį intelektą. Viskas yra, visi tie dalykai yra tarpusavy labai yra susiję. Tai va, tai yra mašininis mokymasis, tai kompiuteris mokosi be kažkokių aiškių instrukcijų. Jis tiesiog mokosi ir išmoksta. Taip? Bet tai yra dirbtinio intelekto tam tikra forma. Būtent yra duomenys, neprogramuojamės, bet rodom daug duomenų ir kompiuteris išmoksta. Klasterizuoti, klasifikuoti, šitą vaizdus analizuoti. Reiškia, tai tą dalyką galima išmokyti, nekuriant modelių kažkokių. Nekuriam modelių, bet tiesiog imam ir mokom, žinoma, yra tam tikrą prasme, pats modelis yra, reiškia, tas metodas faktiškai klasifikavimo, bet vėl mes nedarom kažkokių loginių sąlygų programavimų, o pats kompiuteris galiausiai susistato savo smegenyse tas loginės sąlygas, tos priežastinius ryšius, kada kas nuo ko priklauso. Čia vat vienas tokį uždavinį mes sprendžiam irgi su ta, vat, kur sakiau, mano ta postdokė, reiškia, kur nežinau, kaip baigsis. Problema kokia? Reiškia, yra žmogus, taip, jam parėjo kepenis, taip, tada yra donoras, paima, o ne chirurginai, ten tos išima, padeda, prisiuva ir visa kita. Reiškia, padaroma kaip? Paimama iš žmogaus, išimamos tos kepenys, įdedamos donoro kepenys ir klausimas toks. Kokia operacijos sėkmė? Ar pavyks? Ar išgyvens, ar neišgyvens žmogus? Ar išgyvens mėnesį, ar išgyvens daugiau? O toks uždavinys yra. Dabar, kur problema? Problema tokia, kad Vilniaus medikai yra superiniai. Reiškia, pas juos mes turim duomenų, reiškia, apie 50 pacientų. Visi duomenys, tai komplektas. 50, reiškia, pacientas, donoras, ten viskas apie pacientą, viskas apie donorą ir visa statistika, kaip tas pacientas ten gyveno. Bet iš tų 50 numirė tik 5 per mėnesį. Tai rezultatas iš vienos pusės yra geras, medicinė prasme, bet statistinė prasme tai yra blogas, nes mes turime, mūsų imtis yra, reiškia, nehomogeniškos. Išgyvenus yra daug, mirusių yra mažai. Reiškia, ir apskritai galėtų būti dvigubai daugiau, 10 kartų daugiau duomenų, reiškia, apie tai. Ir tada, ką daryti reikia? Reikia, aš pasiūliau, kaip mes galim analizuoti. Yra toks klasifikavimo metodas sprendimų medžiai. Reiškia, mes parodom tam medžiui, tam metodui, pradedam rodyti, reiškia, šitos mūsų operacijų duomenis, nuo, reiškia, paciento iki to donoro ir visa sėkmė kaip yra, pradedam rodytis ir tada tegul mums pabando padaryti klasifikatorių, kur pirmiausia atranda patį svarbiausią požymį, nuo kurio priklauso išgyvenamumas. Ir esant ne tik svarbiausia, bet kokia to požymio reikšmė dėl išgyvenamumo svarbos. Reiškia, randa patį svarbiausią požymį. Gerai, rado svarbiausią požymį, po to einam toliau. Raskime, tada medis šakojasi. Reiškia, čia yra išgyvenamumo kelias, čia yra neišgyvenamumo kelias. Išgyvenamumo kelyje viskas tvarkoja, čia pagal tą požymį visi išgyveno, bet yra neišgyvenamumo kelias, kur yra vėl krūva pacientų, kurie, reiškia, ir išgyveno, ir neišgyveno. Tada jis ieško antro požymio, kuris įtakoja išgyvenamumą. Ir vėl randa kažkokį kitą požymį ar faktorių
ir jame paima, va, ta reikšmė faktoriaus yra tokia, nuo to, jeigu reikšmė mažesnė už kažkiek, va tie išgyveno, jeigu didesnė už tiek, ten yra visokių. Tada ieško trečio požymio. Vėl, esant to trečio požymio reikšmė į šitą, jie išgyveno, tai išgyveno esant mažesniem, pavyzdžiui, reikšmėm už kažkiek, reiškia išgyvenę, o čia yra neišgyvenę. Ir taip mes praeinam per visą medį, kur galiausiai pačių lieka išgyvenę ir neišgyvenę. Kas iš to? O iš to yra fantastika. Kuria prasme fantastika? Mes, reiškia, daktaras, atėjo naujas pacientas, naujas donoras, viską, ir daktaras jau žino. Pažiūrė, aha, va šitas, pirmiausia, pažiūrėsiu aš tą požymį. Jeigu požymė reikšmė mažesnė už tiek, jis išgyvens jėga. Bet jeigu didesnė, man reikia žiūrėti antrą požymį. Vėl, jeigu antras yra mažesnis už tiek, tai jis išgyvens, tvarkoj. Reikia žiūrėti trečią požymį. Trečias vėl pagal tą sprendimų medį, kurį sukūrė būtent kompiuteris besimokydamas. Jis daug kartų analizuoja, žiūri, svarsto apie tą šį metodą, jums tikrai nepasakosiu, ten jis yra pakankamai sumautas, bet faktiškai jis veikia puikiai. Reiškia, faktiškai mes gauname sprendimų medį, kuris leidžia medikui įsivertinti, ar pavyks operacija. Ar jam pavyks. Nes daug šansų, reiškia, jeigu ten reikšmė ten ta bloga, tai galiausiai nuėjęs į sprendinį, kad bus mirtinas atvejis. O jeigu mirtinas atvejis, tada reikia pradėti žiūrėti, kokie tie požymiai. Ar tai požymiai paciento problema, ar tai požymiai donoro problema. Jeigu kažkuris požymis yra donoro problema, tai tada nereikia tos operacijos daryti, o laukti kito donoro. Suprantate? Tai va, reiškia, čia yra tas vat, įdomumas su klasifikavimu ir taip toliau. Šiaip kitas bukas pavyzdys, tai šitų elektroninio pašto rūšiavimas veikia šitas labai gerai. Reiškia, vėl yra prižiūrimas mokymasis, yra neprižiūrimas. Prižiūrimas, taip, reiškia, jūs pasakote tam kompiuteriu, kad va šitas objektas, jis yra priklauso tokiai klasiai, sveikas, nesveikas. O neprižiūrimas, tai yra mašininis mokymasis, kai jūs nieko nesako. Tegul jis pats kapstosi. Kapstosi ir vis tiek jis kažką tai sugalvoja. Vėl paprastas pavyzdys, mažam vaikui tenais 2 metų duokit kaladėlių rinkinį, jis kažką padarys. Reiškia, jis savaime dėlioja, žiūri, kažką išmoksta ir kažką padaro, o net nustembi, kaip man pačiam nedašylo, kad taip galima padaryti. Va, čia žavumas yra neprižiūrima, bet neprižiūrimas, kai einam į diagnostiką, į visą kitą, prižiūrimas yra vis tiek yra svarbiau. Vėl iš tų įvairūs jos yra, žinoma, ir dirbtinio intelekto technologijos. Čia vienas, tokia, reiškia, šitą iliustraciją mokymosi, kaip mes mokom neuroninius tinklus. Tai yra, turim ką, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, turim plaukia laivai. Taip? Plaukia laivai, mes turim milijonus duomenų apie tai, kaip laivai plaukia, prasilenkinėja ir taip toliau. Tai reiškia, daug duomenų. Ir galiausiai mums reikia išmokyti tinklą, išmokyti kompiuterį, kad jisai pasakytų, patyrė situaciją, yra šitas laivas, situacija kažkokia tai, kad mes esam čia, šturmanas, o va ten kitas laivas plaukia. Kur man pasukti, kad nesusidurti, įvertinant tai, kad anas gali ir suklysti ir visą kitą. Taip? Viskas. Ir yra čia tas skatinamasis mokymasis, reinforcement learning, tokie metodai, kurie būtent leidžia tą padaryti. Čia mes turėjom šitą Baltijos jūros duomenis, kaip jie plaukia laivai, viskas, ir atitinkamai su doktorantu vienu mokėm ir gavosi labai geras pavyzdys. Buvo tokie laivai paskendo, reiškia, Karin Hoey ir Scott Carrier. Ten 2 milžiniški laivai, nuskendo būdų, nuostoliai milijardiniai, viskas. Ir čia šitam paveiksle yra parodyta
Tai rodo, ką nors ar ne, kur aš rodau, nerodo. Tam viršutiniam paveikslė rodo, kaip plaukia vienas laivas plaukia tiesiai, kitas laivas plaukia taip ir staiga pasuko į šoną ir jie susidūrė ir abudu nuskendo. Mūsų tyrimas parodė, kad faktiškai baigiamoji stadijoje šitas laivas turėjo staiga sukti tą pusę, o šitas turėjo sukti tą pusę, iškia rekomendacija tiem laivam. Tik viena bėda, kad jie neturėjo tos mūsų sukurtos sistemos. Antras dalykas, šitas būtų pasukęs, viskas tvarkoj, o šitas matyt nebūtų pasukęs, nes komanda buvo girta. Reiškia, viskas, jie plaukė ir nežinia, kodėl pakeitė kursą ir nuplaukė ten. Bet, nežiūrint to, jeigu ir tie nebūtų turėję šitos mūsų sistemos, tai avarijos nebūtų įvykę. Avarijos nebūtų įvykę, nes tas pirmasis laivas būtų laiku sureagavęs. Gilusis mokymasis. Tai yra būtent vaizdų analizė eina. Giliajam mokymasi ten yra, faktiškai yra vaizdas nusakomas tam tikrą, nuskaitomas ten per filtrus įvairūs, trimatė matrica, tenzorius toksai, ir ten yra daug sluoksnių, kiekvienam sluoksniui yra toks tenzorius, ir tai, jeigu teko girdėti tensor flow, tokie, reiškia, netgi ir sistema, kur būtent skirta giliajam mokymuisi, Ir čia yra deep learning to pavyzdys. Aš čia gerai kalbėšneku, nes ir laikrodį pasižiūriu. Tai va, vaizdų, garsų, signalų analizė yra. Ir faktiškai, jeigu turim mašininio mokymosi tradicinius metodus, tai mes galim, jeigu paimam nuotrauką, mums pasako, kad tai yra šuo, arba ten berniukas, arba dviratis. Mums pasako, kas taip yra per objektas. O gilusis mokymasis jau mums leidžia, pasako, tikimybės. Kad šuva reiškia su 95% tikimybė. 3% berniukas, 2% dviratis, reiškia, jis jau įvertina, sprendimą paduoda su tam tikromis tikimybėmis. Žinoma, reiškia, dirbtinis intelektas, jeigu žiūrėsim, reiškia, norisi, kad padaryti sistemą tokia, kuri galvotų kaip žmogus, elgtųsi kaip žmogus, o žinoma, idealus atvejas yra, kad racionaliai galvotų. Sistema sukurta racionaliai, elgtųsi racionaliai, ir tada mes nueinam jau į tą, reiškia, šitą Terminatoriaus filmą, kur, reiškia, tikrai, reiškia, ten jau tos mašinos elgiasi racionaliai. Jos ne kaip žmonės, bet racionaliai. O racionaliai yra, reiškia, jau kiti kriterijai išliekamumo ir taip toliau. Dabar aš čia praleidžiu truputėlį, reiškia, ir pateikiu pavyzdžius, kurie galbūt jums būtų ir įdomus. Vaizdų analizė. Taip? Va, mes galim išmokyti, ką reiškia, jeigu yra, reiškia, smegenų ten kažkokia nuotraukėlė ir ten yra kažkoks tai pažeida, taip, ir mes turim daug duomenų apie daug duomenų tokių nuotraukyčių, taip, kur viskas, tai gali ir mums, žinoma, medikai sužymi kiekvienoj nuotraukytėj, kur yra pažeida ir taip toliau, tai mes galiausiai galim padaryti taip, kad apmokytas tinklas, jisai mums ir pasakys, reiškia, jeigu yra kažkokia tai tomografija, ne nuotrauka, vienas sluoksnis, pasakys, kuriame tame sluoksnė, kuriai vietoje yra pažeida. Vėl, dar čia galimybės būtent gilaus mokymosi. Vienas dalykas yra nustatyti objekto, atpažinti, klasifikavimas. Katinas, ta nuotrauka, viskas. Antras, nuotrauka ir vieta, kur katinas yra. Toliau randami visi objektai. Ir segmentavimas, jau topas yra, segmentavimas tai kiekvieno objekto kontūrą. Kai čia turim, čia nebeturim, čia prie tose skaidrėse buvo, reiškia, kur smegenų šitie yra atskiros nuotraukytės, tai ten, reiškia, segmentuoja, randa, reiškia, konkrečiai nuotraukoj, kur yra tas konkretus
objektas ir kompiuteris gi nežino. Pradžioje jis nemokytas, kad laužtė kažkokia turi būti viskas, nieko panašaus. Jis mokytas vaizdais, daug vaizdų ir po truputį dedasi į savo smegenis ir galiausiai duoda gerą segmentavimo rezultatą. Kitas dalykas, automobilių atpažinimas aikštelėse iš palydovų. Čia apskritai palydovinių nuotraukų analizė yra, reiškia, populiarus dalykas. Toliau, reiškia, turim, reiškia, kaip jau matom, dirbtinis intelektas, mašininis mokymas, supervised, klasifikatoriai ir įvairūs metodai, kuriais mes galim naudotis. Aš nežinau, deepfake technologiją jūs matyt, reiškia, žinote, apie kiekvieną jūsų galima padaryti bet ką, jūs nufilmuoti, jūs šnekėsite tą, ką aš norėsiu, kad šnekėtumėt viską ir nieks net pažins. Reiškia, atsiprašau, garsą. Reiškia, yra Šmitas, paskui virsta staiga DiCaprio, čia yra prezidentas, bet ne jis pats šneka, o šneka vienas laidų vedėjas ir ką jis pasako, tą savo lūpomis Obama pasako. Galima, bet mano studentė irgi, reiškia, šitą buvo originalus įrašas, paėmė vienos populiarios aktorės veidą, įdėtas veidas ir jinai labai gražiai šitą dalyką, labai gražiai padarė, reiškia, kaip sakant, taip, galima toliau šitą peršoku, reiškia. Va, gilaus sėkmingi tinklai įvairūs yra, taip, yra, reiškia, įvairių tų neuroninių tinklų gilaus mokymosi, sakau, čia priklausomai nuo jūsų turimo uždavinio mes galim, reiškia, pasirinkti viskas, va, yra, reiškia, atviro kodo bibliotekos, tai yra Keras, reiškia, TensorFlow, kitos bibliotekos, reiškia, tai yra, patiems nereikia programuoti, yra viskas gatava, viskas padaryta, tik tai pasiimti gerai, pritaikyti ir, adaptuoti gerai, bet nes didžiausia problema tai yra būtent duomenys. Ir dar pabaigai toks humoristinis dalykas, aš čia su vienu doktorantu tokia uždavinį sprendžiam. Gerai. Yra, reiškia, auditorija, taip, aš padarau nuotrauką, paduodu tai doktoranto sistemai ir jinai man pasako, ar šitas vaizdas yra liūdnas ar neliūdnas. Ar liūdnas, ar neliūdnas, reiškia, kam to reikia, reiškia, architektam, pavyzdžiui, jie su dizaineriam suprojektuoja kažką tokio viskas, tada mes padarom nuotrauką ir galim pasakyti, ar tai, ką jie suprojektavo, man kaip būsimam gyventojui tos patalpos kels liūdesio emociją, ar nekels liūdesio emocijos. O čia yra, netgi bandymas yra koks. Paimti Van Gogho paveikslai, taip, ir praimta, tai reiškia, kažkokio vaiko piešiniai. Ir vėl tai pačiai sistemai padėm. Pažiūrėk, kas čionais yra. Paaiškėjo, kad Van Gogas skleidžia liūdesį, o vaiko paveiksliukuose liūdesio nėra. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad menas, kuris mus veikia, jis turi skleisti liūdesį. Reiškia, jeigu nebus liūdna, reiškia, tai nėra menas. Nėra menas to aukščiausias prabos meno. Vaiko piešiniai irgi yra menas, bet aukščiausias prabos menas tas, kuris daro didžiausią poveikį mūsų smegenim, o didžiausias poveikis daromas būtent per liūdesio emociją. Labai užsišnekėjau, labai atleiskite. Labai ačiū visų pirma ir iš karto klausimai kokie. Prašom. Labai ačiū už įdomų pranešimą. Turiu tokių, keletą galbūt klausimų. Iš jūsų vaizdų medicininių, kas yra kiekvienam pacientui aktualu, kiekvienam žmogui aktualu, ar jūs nemanote, kad jūsų apmokyti vaizdų analizės algoritmais, remiantis jūsų kompiuterinės mašinos, išspręs problemą radiologų trūkumo ir ilgainiui mums visai nereikės medikų, kurie
analizuos tos vaizdus ir tą lydintis klausimas, ar visgi mes tiek galime apmokyti kompiuterį, kad jis teisingai visas įvairias problemas išspręstų, ar nebus taip, kad kažkas bus pražiūrėta, ar visgi to žmogaus reikia? Nu kaip, aš atsakysiu šitą vietą su savo liūdna patirtim, šitą su radiologais. Taip, turim vieną tokį uždavinį ir turim dabar, reiškia, kasos vėžio diagnostiką. Kasos vėžio, reiškia kaip, yra kasa, yra kasos latakas, ar ne, ir ten būna, yra kažkiek arba tai sveikas dalykas, ar tai yra onkologija, viskas reiškia. Taip, dabar, kad mes padarytume daiktą, kuris atstotų radiologą, mums reikia prieš tai, kad radiologas labai gerai padirbėtų ir kaip turim vėl tą pačią kasą, reiškia, jinai supjaustoma į tuos slaisus, taip, per kompiuterinę tomografiją, radiologas turi kiekvienu atveju gražiai apibrėžti, kur yra, reiškia, onkologija. Dar geriau, jeigu jis apibrėž ir visą kasą ir dar tą lataką gražiai apibrėž. Reiškia, tada yra idealu. Bet suprantat, reiškia, radiologas dirba Santaros klinikose pusę dienos, antrą pusę dienos dirba privačia veikla, paskiau dar kažkas, kada jam užsiminėti šitais sėdėjimais braižymais. Yra, žinoma, specialūs, reiškia, jau produktai padaryti, kurie duoda tokį preliminarų visiems organam ir kasai ir jau kasos tą anotavimą ir onkologijos anotavimą turi, bet jį vis tiek reikia patikslinti. Ir reikia faktiškai 1000 vaizdų, kad rezultatą mūsų tas gilių mokymosi grindžiamas klasifikatorius duotų gerą rezultatą. Reikia 1000 vaizdų, reikia labai didelės patirties, didelės bazės. Vienas dalykas yra tos tarptautinės viešai prieinamos bazės, įvairių katlonų, reiškia, rinkiniai. Kiekviena klinika turi savo irgi bazės, kuriomis nelabai nori dalintis. Vilnius turi savo, Kaunas savo, taip toliau nelabai norima dalintis. Viską. Tai yra problema, bet vis tiek. Aš tikiu, kad laikui bėgant vis tiek tų duomenų daugės ir vis tiek kažkurio momentu radiologai bus reikalingi, bet preliminarią analizę jau atliks kompiuteris ir tam skriningui tokiam, kad yra kasos ten nuotrauka, ar ten apskritai viso vidaus žmogaus nuotrauka ir praleidus per tą apmokytą tinklą tą nuotrauką, mums gali pasakyti, va čia yra įtartina, kad yra onkologija ir tada jau radiologas atkreipia dėmesį. O kitų, reiškia, radiologų reikės, jų fantastiškai daug reikia ir fantastiškai jų daug trūksta. Tai iš principo iš tiesų, tai kaip iš jūsų to viso pasakymo galima susidaryti tokį įspūdį, kad kuo daugiau mokysimės patys ir kuo daugiau apmokysime jūsų mašinas, tuo didesnį, geresnį rezultatą galima pasiekti. Iš principo čia yra tokia, kad kai jau mašinos labai gerai mokės, labai kvalifikuotų radiologų jau nelabai reikės. Nes... Tai kas pirmas iš tiesų, šitoje vietoje kyla klausimas, ar mašinos gerai mokės ir nereikės radiologų, ar visgi reikia pirmo radiologų gerių ir specialistų. Bet visais atveju pažiūrėkime Terminatorių, 4 serijos, ten viskas yra labai aiškiai pasakyta, kokia mūsų laukia ateitis. Ja, man tai aišku, 2 klausimai kyla iš karto. Ar bus karas ir už ką balsuot? Čia jūs taip apie tos laivus taip pasakėte, kad jūs viską žinote šiaip jau. Bet ne kariniai laivai, čia krovininiai laivai buvo, tikrai jie, reiškia, taipus ir dėl to, kad taip, kai plaukia, tai buvo ir jūreiviai atsipūtę. O tai, žinoma, niekad negalima atsipūsti. Mes irgi gerai susidarėm, ten, pavyzdžiui, saugomų teritorijų išskirimas pagal palydovinius duomenis. Būtų labai geras, jeigu būtų toks algoritmas. Bet aš žinau, kad buvo toks projektas europinis prieš gal 20 metų, bet kažkaip... Bet tada nebuvo dirbtinio intelekto normalaus. Va, reikia iš naujo. Kokių dar klausimų? Pranešimą man smalsu, ar žmonija turi metodus atskirti, kur dirbtinis intelektas sako tiesą, o kuris yra meluoja, sukuria. Tai čia būtų pirmas klausimas. Ir antras klausimas, pavyzdžiui, Maskas skaito, kad didžiausias pavojus žmonijai yra dirbtinis intelektas. Tai vadinasi, jūsų nuomonė,
ir kada iškils šitas pavojus. Tai aš vėl grįžtu prie to paties, reiškia, Terminatorių mes matėm visi, superinis filmas ir tikrai yra tokia ateitis. O šiaip turim ką, reiškia, yra pastebėta, kad daug straipsnių, dabar mokslinių straipsnių, ateina į žurnalus generuotų su ChatGPT. Jie teisingi yra. Viskas tvarkoja. Paimamas minimalus duomenų kiekis, taip, standartiškai ten nupaišomos kažkokios tai histogramos ar ten kokios nors regresinės kreivės nupaišomos, padaromos išvados, viskas ir labai sunku vizualiai atpažinti. Bet kita vertus, jau yra ir produktų, kurie leidžia atskirti, atpažinti, ar tai yra dirbtinio intelekto, būtent ChatGPT generuotas tekstas, ar tai yra žmogaus rašytas tekstas. Pas mane, pavyzdžiui, per egzaminą, kaip buvo dar per nuotolį egzaminas, ten pandemija, visa kita, gal 5 studentai, ten daviau apie mašininių mokymus algoritmus, kažką tokio daviau, jie labai gražiai parašė tekstą. Visi 5, daug studentų buvo, bet 5 taip labai gudriai parašė, labai teisingai parašė. Ir kiekvienas parašė skirtingai, nebuvo sutapimų. Bet jie panaudojo savokas, kurį aš nedaviau per paskaitą. Tai reiškia, kad jie kažkur tai susirado, greičiausia susirado, jeigu labai protingai ir greitai, yra ChatGPT ir viskas. Va, bet iš tikrųjų yra sunku pagauti. Iš tikrųjų yra sunku pagauti tuos dalykus, bet kol kas pasaulis tam priešinasi, kūriami priešnuodžiai. Atitinkamai gal ir tos, reiškia, dirbtinio intelekto sistemos, kurių ne viena yra, reiškia, jos irgi tobulės, kad būtų mažiau pastebimos. O žinoma, įtakoti kalbos nėra, reiškia, kas valdo tą sistemą, tas gali, reiškia, vienas dalykas, dirbtiniu būdu infiltruoti kažką tai. Kitas dalykas, yra galima sukurti feikinių puslapių, taip, ir nukreipti tą dirbtinį intelektą, kad jisai trauktų duomenis ir iš tų feikinių puslapių. Ir tada jums bus pateikta informacija, kuri bus, reiškia, geras daiktas atmieštas su šituo feiku. Ta galima padaryti, jeigu prikurti daug feikinių puslapių ir kažkurio būdu iškelti tų puslapių reitingavimą, nes vis tiek ten įmama, ne viskas įmama, bet pagal prioritetus puslapiai, tai jeigu ten aukštai pakyla paieškos tose sistemose būtent tie feikiniai puslapiai, iš jų trauks duomenys, tau paduos kaip tiesą. Net nepagalvodamas, kad ta sistema nepagalvodama, kad tai yra, jinai jūs apgaudinėja. Tai ko galima pasitikėti dabar va? Mes gyvenam ir skaitom kažką ir, iš tikrųjų, aš, pavyzdžiui, Facebook'e ten kažkokiausia astronomijos puslapiuose, man įdomu, gražu kosmosas pasižiūrėti, nors aš su to ir nedirbu. Ir matai paveiksliuką ir, dabar jau pradedi filtruoti, kad jo jis sugeneruotas. Kaip ir dabar Kuo pasitikėti? Kaip? Dabar atsirado, čia gal su tuo mano pranešimu nieko bendro neturintis dalykas, atsirado terminas posttiesa. Kas tai yra posttiesa? Tai yra, mes anksčiau galvojom, mes atlikom tyrimą, atlikom skaičiavimus, ten pateikėm duomenis, surašom straipsnį, tai yra tiesa. Tai nėra tiesa dabar. Posttiesa tai yra kaip ir visuomenės, reiškia, reiškia, minčių, nuomonių rinkinys, kuris formuoja tą tikrąją tiesą. Kaip pavyzdžiui, jeigu ten apie kažkokių augalų auginimą ar panašiai, reiškia, ten vienas mano vienaip, kitas kitaip, tai šiaip ten susirenka daug nuomonių, pažiūri tenais 50-60 Facebook'e, reiškia, paskaitai šitą tų, reiškia, komentarų, viskas, ir susikūrė ta posttiesa. Tai nėra, kadangi nėra tos tiesos. Dabar jau nebėra tiesos, viskas. Jūs galite rašyti, ką nori, savo straipsnis ir viskas, nebūtinai kas tikės, nes tai yra, reiškia, tai yra, nebūtinai tiesa yra. Ir rašo ir nesąmonį prirašo ir viskas, reiškia, aš ne jums taiko ginterę. Reiškia... Taip ir apie mano straipsnius kažkas turbūt mano, be abejo.
Tai va, iš tikrųjų tas tos tiesos samprata dabar pasaulyje labai pasikeitė. Ir tą reikia turėti omenyje, kad žiūrima į tai kaip visuomenės, vadinkime, nuomonę, bendrą kolektyvinę nuomonę. Tai mokslas tada netenka prasmės, kaip ir Ne, jeigu kaip- nuomonė yra mes svarbesnė už mokslą. Mes formuojam tą nuomonę, tas pats yra apie dirbtinio intelekto metodus, viskas, vienas vienai padaro kitaip, trečiai, taip toliau. Nežinia, kuris yra iš tikrųjų geresnis, viskas, bet po truputį susirinkęs, susikūri savo asmeninę nuomonę. Aš galvoju vienaip, jūs galvojat kitaip, iš tos informacijos, kas yra pateikta, ir mes abu esam teisūs. Nes aš iš tikrųjų, dėl ko aš už ką balsuot sakau, dabar teko tiesiog skaityti tokią nuomonę, kad dabar demokratija netenka prasmės, kadangi visa rinkėjų nuomonė gali būti performuota ir iškreipta kaip tik nori. Ne, tai čia kitas dalykas, čia nuomonės formavimas ir tai čia tie metodai, kur aš sakiau, reiškia, ten psichologai dirba. Bet bendru atveju, jeigu šnekam apie dirbtinį intelektą, tai jos sprendimus, tai vėl, tai yra, kaip ir ChatGPT pateikia kolektyvinę nuomonę, kadangi jis peržiūri daug šitų tinklapių ir apibendrina ir pateikia kolektyvinę nuomonę. Ir sakau, jinai bus vienokia, jeigu tai ten, jeigu vienus puslapius peržiūrės, kitus dalykas bus kitokia, jeigu ten užeis į feikinius puslapius ir mes ten prikišim visokiausių nesąmonių ir tada nejučia mes gausim tą patį. Tai yra puikiai būdas daryti įtaką, reiškia, visokiems sprendimams ir taip toliau. Kam dar kyla minčių ir idėjų? Pranešimą. Gal čia toks irgi šiek tiek filosofinis klausimas tada. Dirbtinis intelektas mums tikrai įtakos, dabar įtakoja ir ateityje įtakos. Ir mano gal klausimas susijęs su autonominėm mašinom šiek tiek. Dabar įsivaizduokit situaciją, toks kaip būna klausimas troliai problema. Jeigu, tarkim, važiuoja traukinys ir žmogus turi pasirinkimą, ar jeigu jisai pasvers lazdelę, tas traukinys, tarkim, nužudys vieną žmogų, arba jeigu nepadarys to, nužudys 20 žmonių. Ir mes turime autonominės mašinas. Ir iškyla tokia situacija, kad važiuota mašina ir niekur neišsisuks, įvyks įvykis. Ir ką mes turim palikti tą sprendimo priėmimą? Ar programuotojai, kuris turi pasakyti, kad, tarkim, turi žūti tiek ir tiek žmonių, ar dirbtiniam intelektui? Kur tas priėmimas, jeigu iškyla tokios problemos, pavadinkim? Atsakysiu, reiškia, kaip yra. Aš turiu pavyzdį, reiškia, tai yra skatinamasis mokymasis, skatinamojo mokymosi uždavinys, reinforcement learning, reiškia, kur, reiškia, modeliuojamos situacijos, taip, ir yra vis tiek kažkokia tai gerumo funkcija, taip. Gerumo funkcija, reiškia, jeigu gyvenimas, pavyzdžiui, eina ta linkme, tai tada ten gaunasi, o tikslas yra kažkoks tikslas, kur tas objektas turi iš tos vietos nueiti į aną vietą ir ten ar tai šviesoforai dega, ar ten kažkur tai žuvo kažkas, tai viskas, reiškia, ir būtų tikslas minimizuoti šiuo atveju žuvimų skaičių, taip, ir kuo didesnis žuvimas jo kelyje pakliūva, tuo jis gauna didžiausią baudą, o reiškia, kur eina ar be žuvimo, ar ten minimalių, tai jis gauna kažkokį papildomą saldainiuką. Tai yra to reinforcement metodo, reiškia, idėja. Ir tada taip, reiškia, paleidžiamas gyvenimas, reiškia, iš taško tą į tašką tą ir įvairios sankryžos situacijos, kur ten kažkas tai žuva, kažkas taip, ir paskiau galiausiai išmoksta pravažiuoti tą mašiną iš čia į čia su mažiausiu žuvimų skaičiumi. Galima išmokyti. Ir tada tai dirbtinis intelektas tai išmokys, reiškia, nereikės programuotojo. Programuotojas čia nieko dėtas.
Nu, tai vėl, reiškia, ačiū už klausimą, reiškia, dirbtinis intelektas, jisai, šiaip tai nėra jisai labai toks protingas, ta prasme, kad jam reikia vis tiek suformuluoti uždavinį. Jeigu mes mokom kažką, tai mes norim, kad jis išmoktų kažką, spręsti kažkokį konkretų uždavinį. Tai jeigu dabar, žiūrėkim, ChatGPT, tai jis vėl, reiškia, jis faktiškai tik surenka duomenį, daug duomenų prisirankioja iš visur, vienas dalykas, tačiau kita vertus, jeigu aš duosiu, paklausiu jo, kaip, reiškia, ir tą teko daryti, kaip, pavyzdžiui, kasos vėžio anotuoti ten kasos vėžio zoną, nuotraukų, kurią aš jam pateiksiu, jis man atsako, kad prašau skaityti šitą specialią su to kasos vėžiu susijusią literatūrą, siūlo Web of Science, siūlo dar Scopusą, siūlo ten pasižiūrėti jau konkrečius straipsnius. Jis neduos atsakymo, reiškia, neduos tokio atsakymo, reiškia, į tuos klausimus. Kita vertus, dar buvo įdomus vienas uždavinys, reiškia, sukurti, bet dabar tas ChatGPT dalinai ir daro. Jau Lietuvoje buvo bandymas sukurti pokalbių kažkokį tai robotuką mano mobiliam telefone, pavyzdžiui, viskas. Ir aš galiu šnekėtis su juo apie ką. Man liūdna, aš pasikalbu, pasakau, kas yra, jis mane paguodžia, pataria, kaip elgtis, man ten dar kažkas. Ten iš tikrųjų, reiškia, daugiau skirta buvo moteriška auditorijai, kad kaip su vaikų priežiūra, kad būtų, tiesiog tie esminiai dalykai, kad jis padėtų daryti viską. Bet ir buvo investuota, ten bijau pameluoti, keliasdešimt milijonų eurų, bet dabar ChatGPT nurungia. Ir faktiškai su ChatGPT galima gauti visus tuos atsakymus ir jis labai maloniai beje su jumis šnekėsis ir kaip geriausias draugas. Jo, sakys, skaitykite specialią literatūrą. Tai aš sakiau, vienas dalykas, kad ketinimas yra, kad dirbtinis intelektas elgtųsi kaip žmogus, mąstytų kaip žmogus, o kitas dalykas, vis dėlto aukščiausias lygis, tai yra, kad elgtųsi racionaliai, galvotų racionaliai ir elgtųsi racionaliai. Ir elgtųsi racionaliai, tai reiškia, jis pamato, kad tai, ko nori iš jo žmogus, yra neracionalu, tai jis nepaklus, jis darys taip, kaip yra racionalu. Ir tada toj vietoj būtent ir gali įvykti atsiskyrimas tarp dirbtinio intelekto ir tarp žmogaus. Tas yra elgesio racionalumas, nes racionalumo kriterijus jau formuojasi, gali formuotis nepriklausomai nuo žmogaus. O tas racionalumas kaip kriterijus, jis kažkaip gali būti užprogramuota, nes racionalu vienam individui yra viena, grupiai kita, o žmonijai trečia. Tai... Taip, tai ir tą ir sakau, kad žmonėm racionalu viena, o intelektui bus racionalu kita ir jis elgsis taip, kaip jam yra racionalu. Tai Maskas teisus tada? Tam tikrą prasme, taip. Dar turim klausimų. Tada pamiršau vieną dalyką. Gerai, ačiū labai. Aš iš tiesų grįšiu prie paskutinio mano užduoto klausimo. Ir labai, kai prisėdau, kažkaip atbėgo mintis, kad
Kodėl buvo ta sistemų biologija mano paminėta? Todėl, kad mes turime magistro baigiamuosius darbus ir jūs galite jiems teikti temas. Tai va, rugsėjo mėnesį mes jas renkame ir tai yra dar vienas, ne vien tik taip iš tiesų projektinė veikla, bet jeigu jums įdomu, aš galėsiu tada į tą sąrašą įtraukti tik nežinau ką iš jūsų kontaktų, kad galėtumėte irgi pateikti tas temas ir studentai, aišku, renkasi. Tai va čia va yra toksai lengvesnis nei galbūt projektas, bet mažiau patikimesnis turbūt. Tai va, tai tik tą norėjau pasakyti, kad va, nepamirščiau. Ačiū labai.